Stipriausi Lietuvos krepšinio klubai Kaunas Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos Rytas ruošiasi svarbiausiams Lietuvos krepšinio lygos kovoms finale. Žalgirio vyriausiasis treneris Darius Maskoliūnas teigia, jog pasiruošimas vyksta pagal pilną programą ir vylėsi, kad finalinė serija neužtruks. Pasirengimas vyksta viskas pagal planą. Taip kaip planavom, taip ir treniruojamės. Sujungiam lauko keletą treniruočių su treniruotėmis salėje. Analizuojam, šlifuojam, bandom kai ką taisyti, kai ką tobulinti. Treneris pastebėjo, jog pagrindinis treniruočių tikslas – geras žaidėjų fizinis pasirengimas. Pasak trenerio, rimtos traumos žaidėjų nekamuoja, tik visoje finalinėje serijoje komandai padėti negalės Povilas Butkevičius. Mes likom 11, neturim 12 žaidėjų, o dėl legionierių limito negalim pasinaudoti dar 2 žaidėjų, kurie mūsų komandoje paslaugomis. Treneris pripažino, jog norėtų, kad finalinė serija būtų kuo trumpesnė. Prognozuoti, kiek prireiks rungtynių, nesiryžo komandos gynėjas Martynas Pocius. Čia prognozuoti sunku, iš tikrųjų reikia vienas varžybas, kaip žiūrėti. O prognozuoti labai sunku, nes nežinau, kaip gali pasisukti tą seriją. Kaip pasakyti, daug kartų jau žaidėm prieš tą komandą, taip kad visi žino, ko tikėtis, visi žino, ko laukti. Kiekvienos varžybos bus tikrai, manau, geros, aukšto lygio ir įtemptos varžybos. Gynėjas tikino, jog komanda finalui yra pasirengusi gerai, tačiau dalinti pažadų neskubėjo.